Labas, esu Lukas, CTB vadovas. Siekdami užtikrinti, kad neblaivus vairuotojai negalėtų naudotis CTB paslaugomis, ne tik skatiname vairuotojų sąmoningumą, bet jau ir kurį laiką testuojame alkoblokų integravimo galimybes. Ir ieškome efektyviausio sprendimo, kad neblaivus vairuotojai negalėtų sėsti už CTB automobilių vairo. Deja, nei vienas automobilių dalinimosi paslaugos operatorius pasaulyje nepritaiko savo praktikoje alkoblokų dėl rinkoje egzistuojančio alkoblokų nepritaikomumo ir nepatogumo priežasčių, kai automobiliu naudojamasi vos 14 minučių per dieną. Mes į kelis automobilius įsidegėme šiuo metu pažangiausius rinkoje esančius alkoblokus, parodysime, kaip viskas veikia. Kaip užvesti automobilį? Įkiškite raktelį ir užveskite automobilį. Taip aktyvuosis alkoblokas, esantis keleivio pusėje. What? Paimkite alkobloką, jeigu antgalis uždėtas, jį pakeiskite, antgalį rasti daiktadėžį. Paruošta testui. Pūskite. Testas, okei. Nesuprantu, pūskite ilgiau. Tai kad aš dar tik pradėjau. Įtraukite ilgiau kartuoti testą. Pūskite ilgiau kartuoti testą. Testas ok. Voilà, gero kelio, parašė man alkotesteris. Nežinau, nieko čia nevyks. Pagaliau. Karma čia. Paprašė patraukti automobilį, o aš buvau jį užgesinęs, dabar vėl reikia pūst. Testas ok. Nu, reikia tipo išmokti. Žmonės stovi, žiūri ir juokiasi. Lengvai tariant, ne visai lengvai. Man atrodo, kad tai yra nesąmonė. Ir ypač jeigu kiekvieną kartą reiks įlipti, išlipti, lipti, išlipti ir taip įlipinėjant, išlipinėjant pūsti tą alkotesterį. Tai sekėsi nekaip. Nepavyko aktyvuoti alkobloko ir nepavyko užvesti mašinos. Užtruko gana ilgą laiką. Atrodo, instrukcijos nėra sudėtingos, bet toks jausmas, kad kažkas tai šiek tiek neveikia. Jeigu man nepavyktų užsivesti mašinos, tai dėl to, kad kažkas neveikia, tai man tikrai būtų labai pikta. Šiaip man alkoblokas kaip vartotojui nėra aktualus. Aš taip pat nepritariu, kad alkoblokas būtų tik CTB automobiliuose. Manau, kad tai nesprendžia jokios problemas ir tada tokiu atveju turėtų būti visose automobiliuose. Bet ir tis nekokia. Įprasta yra pūsti. Man čia manęs paprašė traukti, bet aš to nepadariau. Nu, bet man po to pavyko. I made it. Kuo greičiau tas atsirastų visuose automobiliuose, ne tik CTB. Tai va. Per pastaruosius kelis mėnesius CTB testavimą ne tik alkoblokus, tačiau ir alkotesterius bei jų integravimo galimybės. Pagrindinis alkotesterio nuo alkobloko skirtumas, kad atliekant pūtimo testą, nereikalaujama apžioti antgalio ir tai galima daryti per atstumą, tačiau susidurėme su iššūkiu, kaip šį įrenginį pajungti prie mūsų automobilio sistemos, kad jisai blokuotų automobilio užvedimą. Džiugina tai, kad pasaulyje jau kuriamos, tačiau dar tik testuojamos priemonės, kurios leistų žymiai efektyviau užkirsti kelią neblaiviems vairuotojams sėsti už nuosavo ar nuomojamo automobilio vairo. Mes ir toliau ieškome sprendimų, testuojame įvairius skirtingus alkotesterius ir ieškome būdų, kaip juos integruoti į mūsų automobilius. Esame pasiruošę dalyvauti diskusijose ir ieškoti visas transporto priemonės apimančių kompleksinių sprendimo būdų. Saugokime vieni kitus kelyje.